Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes bandome Death Stranding. Pradėti žaidimo Death Stranding apžvalgą nebanaliai sunku. Pirmiausia dėl to, kad net įžangoje negali nepaminėti šio žaidimo kūrėjo, talentingojo Japono Hideo Kojima. Savo išmonę teorijomis, siužetais bei veiksmo sėlinimo žaidimais jis žaidėjų stebina jau 30 mečius. Kitas svarbus dalykas yra tas, kad Death Stranding yra pirmasis žaidimas, kurį Hideo Kojima kuria visiškoje nepriklausomybėje ir nebesitaikstydamas su ilgamečiais jo žaidimų leidėjais Konami. Tad šie du dalykai tarsi savaime apsprendžia, kad šį kartą kalbame apie kažką visiškai kitokio. Taip, techniškai tai vis dar kompiuterinis žaidimas, bet kalbant atvirai, tai patirtis, išgyvenimas antropologijos studija, viena 60 valandų trunkanti meditacija arba tiesiog sudėtingas įmantrus filmas. O kalbant dar tiesmukiau, nieko nežinote apie šitą žaidimą ir mėgstate būti nustebinti, tuomet čia geriausia ir sustoti. Bei daugiau nebesidomėjus apie Death Stranding tiesiog imti jį ir išmėginti. Kas jau kas, bet nustebimas žaidžiant šį žaidimą garantuotas. Vienok visi tie, kas ką nors žino apie ankstesnius kūrėjo Hideo Kojima žaidimus, arba yra žaidę veiksmo nuotykio arba sėlinimo žaidimus, neturėtų džiaugtis anksčiau laiko. Nes Kojima šį kartą, galima sakyti, eina prieš srovę, arba kuria savo naują tėkmę kompiuterinių žaidimų padangyje. Tad jei nedažnai draugaujate su žaidimais, Death Stranding gali būti puikiu ir neužmirštamu panirimu į šią sritį. Kokio žanro žaidimas yra Death Stranding? Iš dalies, juokaujant, jį galima pavadinti taip, kaip dar niekada nebuvo vadinami žaidimai – vaikštynėmis. Kodėl? Netrukus suprasite. Žaidime valdome Lietuvoje tikrai neprastai žinoma aktoriaus Norman Reedus įkūnintą personažą Sam Bridges. Jis yra, galima sakyti, transporteris. Kaip ir kitas lietuviams gerai pažįstamas personažas iš to paties pavadinimo veiksmo filmo su Jason Statham. Tik skirtumas tas, kad Sam Bridges visur keliauja dažniausiai pėšimis. Tai yra todėl, kad žmonija ir pasaulis eilinį kartą atsidūrė ant išnykimo slenkščio. O po eilės kataklizmų visa JAV teritorija atrodo kaip vienas milžiniškas Islandijos paviršius su masyviais krateriais. Taip pat gyvųjų pasaulis pradėjo maišyti su mirusiųjų, tai sukelia makabriškas pasekmes, į kurias efektyviau žiūrėti nei skaityti. O Sam Bridges tiesiog velnioniškai gerai, net tokiomis sąlygomis atlieka savo darbą. Pernešti dalykus iš vieno taško į kitą nepažeidus ir greitai. Štai, būtent tokiame fone ir pradeda skleisti žaidimo siužetas, kuris ilgainiui žaidėją nugramzdina taip giliai, kaip turbūt šiandien nedrįstų net europinis kinas. Viena kertinių siužeto linijų tampa korporacijos Bridges bandymas atkurti Ameriką pasitelkiant mūsų valdomą veikėją Semą. Keliaudamas iš vienos gyvenvietės į kitą, jis turi sujungti ją specialiais saitais, kurių dėka norima vėl palaikyti ryšį tarp skirtingų vietovių ir atkurti Jungtinės Amerikos valstijas. Tik dabar valstybė vadintųsi JAM, Jungtiniai Amerikos miestai. Bet tai tik viena linijų. Taip pat žaidime į siužetą įpinama gana dramatiška ir slogi Semo šeimos linija. Viską nuo žemės paviršiaus norinčių nušluoti teroristų siužetinė dalis ir žinoma visą istoriją išrišantys bei žaidimo eigoje vis paintriguojantys kitų veikėjų siužetiniai akcentai. Galima sakyti atvirai, kad tai ne tik viena ambicingiausių, bet ir viena geriausių Hideo Kojima siužetinių kompanijų, o scenarijus itin išdirbtas ir nepanašus į jokį kitą. Bet vienintelis būdas jį išgyventi iki galo – geležinė kantrybė ir pripratimas prie šio žaidimo. Nes jis visiškai netradicinis. Kadangi vidutinė žaidimo trukmė darant tik tai, kas būtina siužetiniai kampanijai, užtruks 60 valandų ir daugiau, Death Stranding daugiausiai išloš tie žaidėjai, kuriems patinka tylios meditacijos, galimybė atitrūkti ir tiesiog tyrinėti, o įtemptas veiksmas visai nebūtina sąlyga. Nes būtent toks šis žaidimas ir yra. Kartais atstumai, kuriuos žaidėjai nurodoma nukulniuoti pėsčiomis, tokie ilgi, kad žaidime automatiškai pradeda groti atrinktos dainos. Tai beje neįlinė išskirtinai gero garso takelio įrodymai. Tačiau jei tiesiog ramiai kulniuoti įkalnėmis ir nuokalnėmis pulteliu vis bandant ištiesinti pagrindinio veikėjo balansą ne jums, geriau tuomet į šį žaidimą nedėti per daug didelių lūkesčių. Žaidimui įsisiubuojant, žaidėjo galimybių laukas vis labiau praplečiamas. Galima statyti tiltus, naudotis motociklu, daiktus gabenti ant skraidyklės, įlipti į egzoskeletą ir panašiai. Tačiau visas principas išlieka toks pats – daiktų gabenimas. Tiesa, žaidime yra ir tunta šalutinių misijų, tačiau jų esmė lygiai tokia pati kaip ir pagrindinių, tik nėra įspūdingų vaizdo intarpų ar siužeto posūkių.
Tad tie, kas skuba išnarplioti siužeto ar nėra nusiteikę per visą Ameriką pergabenti milijoną daiktų, gali iš karto jas praleisti ir susitelkti į pagrindinę siužetinę liniją. Tiesa, žaidime vyksta ir visos gausioje Death Stranding reklaminėje kampanijoje matytos anomalijos, tačiau žaidžiant su jomis susidoroti žaidėjui ilgainiui tampa daugiau rutina nei po truputį išgliaudama paslaptis ar net siaubas. Kiek įspūdingiau atrodo susidūrimai su didžiaisiais priešais arba kitaip sakant žaidimo bosais. Tik vėlgi jie daugiau paperka savo vizualumu, efektais, o ne ilgam įsimenančią kovų taktiką ar su editingumu. Protarpiais žaidime teks susidurti ir su žmogiškos kilmės priešininkais, o visi šie susidūrimai labai primins sėlinimo ar veiksmo žaidimus. Ar tupint žolėje, visus tyliai apsliūkinti, ar pulti Rembo stiliuje, ar surengti pasalą, viskas priklausys nuo žaidėjo. Bet tai vėlgi nėra tai įtraukiančioji žaidimo dalis, veikiau tokia, kuri praturtina žaismą. Bet kas tikrai nuolat įtraukia į žaidimą ir dėl ko tampa vis sunkiau jį padėti į šalį, sėkmingas nešulių pristatymas į žemėlapyje sužymėtas gyvenvietės. Nėra geresnė jausmo už sėkmingai išbalansuotus kilometrus, po kurių gaunamas aukščiausias įvertinimas, taškai ir galimybė naudoti naujus daiktus. Tai ir sudaro visą žaidimo azartą iš žaismo pusės. Taip pat smagu ilsėtis pačiose gyvenvietėse įrengtuose kambariuose, nes žaidimas suteikia nemažai laisvės įvairioms netikėtoms interakcijoms su veikėju ir jo aplinka. Taip pat vienoje vietovėje pasikrovus nešulius kiekvieną kartą atsiranda nenumaldomas noras pabandyti sumušti savo įmanomą panešti kiekio rekordą ir prikrauti ant semo nugaros tokį kalną nešulių, kad jau dabar internete nevaldomai plinta memai. Iš kitos pusės įdomu stebėti ir tai, kaip žaidimas leidžia subtiliai tarpusavyje susibendrauti žaidėjams. Kas palieka spalvingą žinutę, kas kopečias per siaurą upę ir taip toliau. Už kiekvieną gerą darbą ar įspėjimą galima padėkoti, o pat žaidimo pasaulis kitų žaidėjų dėka neatrodo toks nikus ar vienspalvis, bet daugiau dinamiškas ir nevienodas. Death Stranding yra tarsi nekuklus eksperimentas apjungiantis itin gerą ir gerai išrašytą siužetą, puikius aktorius ir jų įkūnytus veikėjus, bet tuo pat metu ir netikėta toli gražu ne visiems patiksinti žaismą, kuris nors ir novatoriškas, bet savotiškas. Nepaisant to, galima beveik drąsiai teikti, kad nieko panašaus į šį žaidimą jūs nesate žaidę. Ir labai tikėtina, kad nieko panašaus nebebus ir ateityje. Todėl išbandyti šį žaidimą yra būdas prisiliesti prie kažko tikrai unikalaus, kitokio bei nepakartojamo. Čia buvo Žaismo DNR ir mes išbandėme Death Stranding.